O, sveiki patruliai. Labas. Vytautas, mano vardas, generalinis siuntė, sakė, kad galiu pabandyti biškį pabūt patruliu, ten jūs daug bendraujate su žmonėm, aš irgi toks biškį prie judesio. Nu, pabandom. Tai Vytautai, visų pirma, prireiks liemenės. Gerai, susišaudimų bus kažkokiu, ne, turbūt? Bus. Beržas 12, čia Drebulė, gautas iškvietimas, reikalinga skubi pagalba. O, darosi įdomiau, viskas, varom. Pala. O nėra taip, kad kai gaunat iškvietimą, pasigirsta tas balsas kaip per farus. Kaunas, gautas iškvietimas, ten ir taip toliau. Jo, taip ir būna. Kaunas, gautas iškvietimas, kad žmona muša savo vyrą. Ko nepasidalino balandėliai, tuoj išsiaiškins mūsų pareigūnai. Viskas, dabar tai jau tikrai varom. Kolektyvas, o galim biškį paskubėti. Žmonėm pagalbos juk reikia. Varom! Aš jūs pridengsiu, jūs eikit iš priekio, aš per galinį kiemą. Paskutinį kartą kartoju, aš šitų tavo sriubų nevalgysiu. Aš tau ir nevirsiu daugiau. Jeigu tu man dedi kopūstų į kopūstų, Gintarė, jeigu tu man dedi kopūstų sriubą, jeigu tu man krauni kopūstų sriubą grybus, tai tu paskutinį dedi grybus, tam, kad aš nevalgyčiau jų. Tu specialiai taip darai. Pas ją pastovi, pas ją kopūstų sriuba be grybų nesidaro. Kur nori? Kas čia per klaunadą dabar prie durų vyksta? Čia mūsų jaunasis kolega. Nu čia cirkas, klausykit, vidury baltos. Labas vakaras, kas čia per konfliktas? Kas čia per pajėts? Palaukit, aš viską išspręsiu, aš netokius konfliktus esu išspręsiu. Kolegos, prisėskit. Prašau. Prisėskit, pailsėkit, aš tuoj viską išspręsiu. Kokiais vilniais iš čia užsiminėjai? Prašau, prisėskit, palaukit, aš tuoj viską išspręsiu. Prašau kortelės, užduosiu klausimus, o jūs atsakinėsit man rodydami vieną arba kitą pusę. Tai kas namie dažniau organizuoja vakarėlius? Kas dažniau atsiveda mielų draugų? Kas dažniau ima ir verda neskanę sriubą namuose? Pala! Pas mane namuose, tu šitų nesąmonį nedarysi. Jeigu tu atvažiavai pas mane į namus, to kopūstų sriubos. Skausmas yra skausmas užfiksuotas. Yra užfiksuotas, gautas iškvietimas dėl skausmo. Skausmas yra nemenkas. Už kopūstėlę normalią, už kopūstus, normalią sriubą, vyrai. Ir aš šitą taip nepaliksiu, ir aš skūsiuosi kojas. Garbės žodis. Man žinok, iš karto matęs, kad jis yra žulikas. Man toks netikras žmogus. Aš galvoju, gal mes kažkada galim pavakarieniauti kartu. Jaučiu dabar jau galę. Aš galvoju, kad gal aš pasiimu tavo numerį, mes tada susirašom. Aš tau parašysiu po budėjimo, po laiko turėdamas ir tada man bus aiškiau. Dabar, kai šito nėra, tai man jau viskas yra paprasčiau, žinai. Gerai. Nu, žinokit, man labai patiko. Nu, ta pagalba žmonėm, tas jausmas, tas bendruomeniškumas. Nu, žinokit, aš pagalvosiu. Aš galvoju, gal mes tiesiog susirašom. Aš pasigalvosiu, pasitarsiu su generaliniu ir gal prie jūsų prisijungsiu. Pagalvok. O, sveikas Vytautai. Sveiki dar kartą. Kaip sekėsi šį kartą? Nu, šį kartą, žinokit, man labai gerai sekėsi, patrulių pozicija man labai patiko, bet, žinot, taip sustojau, susimaščiau ir supratau, kad policijos darbas gali pasirodyti kaip filmas. Atrodo daug veiksmo, bet tai iš tikrųjų labai reikalaujanti daug atsidavimo, savęs atidavimo profesija. Kol kas aš palieku Lietuvos saugumą profesionalų rankose, o aš kol kas dar pasigalvosiu, pasimedituosiu ir jeigu gal susirašom. Tai tikrai, Vytautai, nieko baisaus. Tikrai ačiū tau už tavo drąsą, už tai, kad radai savyje ryžto į save išbandyti šioje profesijoje. Ir Lietuvos policija tavęs laukia, jeigu tu kartais apsigalvotum. Ačiū Jums labai. Spaudžiu dešinę ir sėkmės. Ginti, saugoti, padėti. Ginti, saugoti, padėti.